Viešpats su jumis. Pasiklausykite Šventosios Evangelijos pagal Matą. Fariziejai, išgirdę, kad Jėzus privertęs nutilti sadukėjus, susirinko draugėn ir vienas iš jų įstatymo mokytojas, mėgindamas jį paklausė: Mokytojau, koks įsakymas yra didžiausias įstatyme? Jėzus jam atsakė: Mylėk Viešpatį savo Dievą visą širdimi, visą sielą ir visų protų. Tai didžiausias ir pirmasis įsakymas. Antrasis panašus į jį. Mylėk savo artimą kaip save patį. Šitais dviem įsakymais remiasi visas įstatymas ir pranašai. Girdėjote Viešpaties žodį. Evangelijos žodžiai te panaikina mūsų klaidas. Šios dienos Evangelijos skaitinys pasakoja apie vyrą, kuris Jėzui uždavė klausimą: Mokytojau, koks įsakymas yra didžiausias įstatyme? Minimas žmogus buvo fariziejus ir jo klausimas toli gražu nebuvo nuoširdus. Jis neįstengė daugiau išmokti. Evangelistas Matas minėtą situaciją apibūdina kaip mėginimą Jėzų sugauti kalboje. Jis tikėjosi, kad Jėzus pasakys ką nors, kas jį diskredituotų žmonių akise. Tačiau, nežiūrint klausiančiojo nuoširdumo stokos, jam turime būti dėkingi. Jo klausimas Jėzų paskatino kartu sudėti du Senojo testamento teiginius, vieną iš pakartoto įstatymo, kitą iš kunigų knygos, ir juos visam laikui padaryti meilės įsakymu. Šios dienos homilijai noriu sukeisti juos vietomis ir pakalbėti pradedant nuo pabaigos ir einant į pradžią. Pirma, mylėk save patį. Visą tai girdint iš Jėzaus lūpų gali skambėti truputį keistai, nes žinome, kaip jis pabrėždavo nusižeminimą ir pasiaukojimą. Nepaisant to, tai yra, ką jis pasakė. Jeigu užbaigtume jo sakinį žodžiais išreiždami, ką jis turėjo mintį, visą tai skambėtų: privalai mylėti savo artimą kaip save patį. Suprantama, tai nėra kvietimas arogancijai ir išdidumui. Vienas blogiausių dalykų, kuris galėtų bet kam iš mūsų nutikti, tai puoselėti pernelyg gerą nuomonę apie save. Tokiu atveju taptume dvasinėmis vargetomis, nes pasaulis į mus nežiūrėtų taip, kaip mes to pageidautume. Taptume nepakeliami nuoboduliai, nes nesidomėtume niekuo išskyrus savimi pačiais. Taptume beverčiais, kadangi norėtume, kad kiti apie mus šokinėtų, vietoj to, kad mes jiems patarnautume. Ir nebent kas nors nutiktų, kas pakeistų mūsų nuomonę, priešingų atveju žygiuotume į labai skausmingą savęs sudužimą. Apie išdidumo nuodėmę Šventasis Raštas labai aiškiai ir pabrėžtinai kalba. Tačiau, stebint žmonės, mano patirtis verčia tikėti, jog vienam asmeniui turinčiam per didelį savosios vertės pajutimą yra ko gero 10
kenčiančių nuo savo menkavertiškumo. Man taip atrodo, jog daugelis žmonių arba jie užmiršo, arba niekada nesužinojo, kas jie esą. Kartais, turėdami laiko, malonėkite atsiversti Senojo testamento pradžios knygos pirmąjį skyrių 27 eilutę. Ten perskaitytumėte tokius žodžius. Dievas sukūrė žmogų pagal savo paveikslą. Pagal savo paveikslą sukūrė jį, vyrą ir moterį sukūrė juos. Ar jūs žinote, apie ką tai parašyta? Adomą ir Jevą? Taip. Tačiau jeigu jūs čia sustosite, jūs iš savo akių išleisite labai svarbią žinę. Tas pasakojimas iš tikrųjų nėra apie Adomą ir Jevą. Tai yra pasakojimas apie jus. Pradžios knygos autorius pasakoja jums ir man, kas mes esame. Sukurti iš dulkių? Taip. Bet daug daugiau nei tai. Mes esame vyrai ir moterys sukurti pagal Dievo paveikslą. Mėly bičiuliai, įsisąmoninkime tikrai paveikslą, kas mes iš tikrųjų esame. Bijau, jog kai kurie iš mūsų save parduotume už nelyginti mažesnę kainą, negu iš tikrųjų esame verti. Nesame gimę, kad sumenkėtume. Esame Dievo kūriniai. Šį paveikslą įsirėminkime savojoje sąmonėje. Tuomet eikime ir pagal tai gyvenkime. Jėzus tarė, mylėk save. Ir gyvenimas įreikiamas vėžės nesistos tol, kol neišmoksime šitaip pasielgti. Antrasis dalykas yra mylėti savo artimą kaip save patį. Tai yra sunki užduotis. Daugelis mūsų taip nuslystame į savo asmeninius poreikius ir problemas, jog tai mus padaro. Ar atkreipėte dėmesį į knygynuose gausiai parduodamas knygas, kaip tapti gražiausiu, narsiausiu, ploniausiu, turtingiausiu, protingiausiu? Norint visas tas temas išvardinti, reikėtų dar daugelį paminėti. Prieš maždaug 30 metų yra buvus tokia knygelė, kaip tapti numeriu 1, kuri buvo labai perkama. Man sunku suprasti, kodėl ji buvo tokia paklausi, kai daugelis mūsų šį darbą ir taip gerai atliekame. Rodos, mūsų laiko ir jėgų liūto dalis eikvojama, norint tapti numeris 1. Jeigu šito atsisakytume ir savo dėmesį nuo savęs nukreiptume, sutelkdami kitus, ko gero, rezultatais būtume nustebinti. Aš kartais galvoju, kad daugelis mūsų taip vadinamų asmeninių problemų yra niekas kitas, kaip vien perdėtas rūpestis savimi. Jeigu išties susirūpintume artimo poreikiais, daugelis mūsų pačių reikalų užsimirštų. Žinoma, jeigu tai nuspręstume daryti, mes taip pat turėtume nuspręsti, kas yra mūsų artimas. Evangelijoje pagal Luką klausantysis kelia tą patį klausimą. Viešpatie, kas yra mano artimas? Tada Jėzus papasakojo istoriją apie gailestingąjį samarietį, kuris pagelbėjo sumuštam ir apvogtam žmogui. Mes nežinome, kas tas žmogus buvo. Jėzus niekuomet to nepasakė. Jis galėjo būti žydas arba pagonis. Jis galėjo būti baltarankis, dirbantis protinį darbą arba nuo sunkaus fizinio darbo sudiržusiomis rankomis
ir nenuplaunamai juodomis panagėmis. Jis galėjo būti jaunas arba pagyvenęs. Visa tai neturi jokios reikšmės. Turime padėti. Mylėk savo artimą kaip save patį. Tuomet trečia ir pati svarbiausia įstatymo dalis yra ši. Mylėk viešpatį savo Dievą visą širdimi, visą sielą ir visų protų. Būkime pakankamai garbingi sutikdami, jog mes taip niekuomet nesielgiame ir pakankamai tikroviški suprasdami, kad šiame gyvenime greičiausiai niekuomet ir nepadarysime. Krikščioniškojo tikėjimo garbės dalis yra ta, jog niekuomet su ja nepajėgėme susilyginti. Kristus visat yra mūsų priekyje, mūsų žavėdamas ir mūsų kviesdamas į didesnės aukštumas. Ne vienas iš mūsų čia esančių nemylime Dievo visą širdimi, sielą ir protų. Mes netgi nesame tikri, ką visa tai reiškia. Tačiau tai nekeičia tiesos, jog turime mėginti. Galiausiai, kiekvienas geras dalykas, kuriuo džiaugiamės, mums ateina kaip Dievo dovana. Taigi, jeigu Dievas šitaip manimi rūpinasi, tuomet mano gyvenimas pilnatvės tokos tol, kol neišmoksiu jo mylėti. Ir dėka gelbstinčios Kristaus malonės mes turime visą likusį laiką ir visą amžinybę mokytis šio didžio meilės įsakymo.